Vėlyvųjų vakaro žinių metas, ačiū, kad žiūrite, su jumis aš Donata Vaisiekiūtinė ir štai ką matysite. Įsigandusi Prigožino Lietuva stiprina pasienio su Baltarusija apsaugą. Tuo metu Rusijos saugumiečiai manoma sulaikė generolą Surovikiną, žinojusi apie Wagner maištą. O Ukraina sučiupo tautos išdaviką, padėjusi rusams raketas nutaikyti į restoraną, kada jame buvo daugiausia žmonių. Operacijos roboto pagalba tikslesnis nei žmogaus ranka. Santariškėse ligonius operuoja robotas už 1,25 milijono eurų. Tai leidžia kai kuriuos judesius atlikti, kurių iš viso negalėtume atlikti. Elektros kainų krizės neatlaikiusiai Perlas energijai valstybė pateikė milijoninę sąskaitą. Bendrovė turi gražinti į valstybės biudžetą 4,2 milijonus eurų. Administracinio teismo mes prašysime, kad būtų kreiptasi į konstitucinį teismą. Paskaičiuota žala ir buvusiems klientams, jie permokėjo daugiau nei milijoną, bet pinigus išsiieškoti valstybė siūlo patiems. Į protestą dėl naktinių taikiklių prie Seimo susirinko būry žaliųjų. Šaudo tik banditai. Tegul jie mane nušauna, bet jie atsilikę žmonės. Pastarųjų žinios apie gamtą ir gamtininkus verčia susiimti už galvų. Taip gali sakyti, tik tais mažai su medžioklės pažinę ir neišmanantis žmonės. Verslininkų gudrybės autobusus perrašiant vietinių gyventojų išvengė ekologinio mokesčio. Galėtų per sezoną sudaryti iki 30 tūkstančių. Leidus Švedijos teismui viešas pasityčiojimas iš Korano, galinti sutrukdyti pakliūti į NATO. Spardė uždėjo kiaulieno šoninę, o vėliau ir padegė. Sostinėje Šventų Jonų bažnyčioje Vilniaus universitetas pagerbė okupacijos metais dėl antitarybinės veiklos iš universiteto išmestus dėstytojus ir studentus. Dėstų derinimas tarybinio studento vardu ir išveitė mane. Lietuvos miškuose pasirodė pirmosios mėlynės. Pardavėjai prašo 10 eurų už litrą. Labai jau brangu, 5 eurai kažkaip tai už puslitriuką. Rusijos propagandiniai kanalai skelbia, kad už suokalbį su Prigožinu kalėjime atsidūrė kruvinuoju Putino vanagu, iki šiol vadintas generolas Surovikinas. Apie Wagner maištą žinojusiam generolui esą iškelta byla už tėvynės išdavystę. O Europos vadovų taryba, nuvykęs Nausėda, baiminasi Wagner smogikų Lietuvos pašonėje. Tuo metu Ukraina sulaikė kolaborantą, kuris padėjo rusams nusitaikyti į Kramatorsko piceriją, tai vietos gyventojas.